Šiandien rubrika Prie garažo užsuko ten, kur automobilius remontuoja patyrę šio darbo vilkai, sukaupę ne vienos 10 metų patirtį. Tai Panevėžyje Beržų gatvėje 4 įsikūręs autoservisas Daituva. Vos susitikus su autoserviso vadovu Gintautu Abariu tapo aišku, šis žmogus ne tik savo darbą puikiai išmanantis specialistas, bet ir įdomus pašnekovas. Į Daituvą užsukome norėdami išsiaiškinti keletą vairuotojams ramybės neduodančių klausimų. Visų pirma, Gintauto pasiteiravome apie tai, į ką kiekvienas vairuotojas turėtų atkreipti dėmesį prasidėjus šiltajam metų sezonui. Praėjusiose laidose jau minėjome, kad po žiemos neužtenka pakeisti vien automobilio padangų. Gintautas Abaris šiai nuomonei pritarė, išvardijo eilę mazgų, kuriuos kiekvienas vairuotojas turėtų patikrinti savo automobiliui ir nedelsiant pridūrė, kad dabar vairuotojams aktualu automobilį paruošti ir techniniai apžiūrai, kurios reikalavimai gerokai sugriežtėja. Na, šiuo metu vairuotojams turbūt aktualiausia tai būtų praeiti techninę apžiūrą, kuri turi naujus reikalavimus, kurie jau truputį kelia problemų, ypač dėl tų įvairių valdymo skydelyje esančių švieselių. Kita aktuali problema vairuotojams, aišku, mūsų keliai ir po šito sezono, po žiemos važiuoklė, stabdžiai, tai jau yra apgailėtinos būklės daugelį, net ir geresnių metų automobilių. Taip kad dabar siūlyčiau vairuotojams iš pradžių pasikeisti ratus, atvažiuoti pas mus geometrijos pasitikrinti, rato suvedimo ir tuo pačiu mes įvertintume jų automobilio techninį stovį pačią važiuoklę, kad būtų galima vasarą saugiai eksploatuoti savo mylimą automobilį, kuris dažniausiai būna labiau mylimas už kažką kitą. Pasak pašnekovo, per daugelį metų sukaupta patirtis leis pagelbėti kiekvienam vairuotojui užsukusiam remontuoti savo automobilio. Daituvoje atliekamos beveik visos remonto paslaugos ir čia surinkti bei dirba bene geriausi kiekvienos srities meistrai. Kadangi pas mane patirtis beveik 20 metų, tai mes specializuojamės gan plačiai. Kaip aš sakau, mūsų įmonė specializuojas iki kuro sistemų, ta prasme, važiuoklė, stabdžiai, sankabos, elektros gedimai. Ir turim kai kurių dar naujovių, apie kurias pakalbėsim truputį vėliau, bet stabdžiai, važiuoklė, sankabos, visi agregatai, tie mazgai yra mums įveikiami, mes juos tvarkome, remontuojame ir pasiekiam, manau, neblogų rezultatų. Daituvos auksarankių profesionalumu jau įsitikino ne 1000 vairuotojų, apie atliekamų darbų kokybę byloja ir sertifikatai bei diplomai. Tačiau pratęskime diskusiją apie remontus, o Gintauto Abario pasiteiravome ir dar vieno svarbaus dalyko. Dauguma automobilių šiais laikais turi oro kondicionavimo sistemą, neleidžiančią perkaisti vasarą. Kadangi sinoptikai pranašauja, kad jau gegužės pradžioje smogs 25 ar nedaugiau laipsnių karštis, oro kondicionierių mašinoje turintis vairuotojas garantuotai spustels jo įjungimo mygtuką. Deja, rezultatu džiaugsis retas kuris. Oro kondicionavimo sistema reikalauja priežiūros ir jei jūs galvojate, kad jie apleista ir neprižiūrima jums suteiks atgaivą, sveikiname, jūs naivus optimistas. Gintautas Abaris paaiškino, kaip reikia deramai prižiūrėti oro kondicionavimo sistemą. Tie automobiliai, kurie turi tas sistemas, jie turi ir tam tikrą priežiūrą. Yra keičiami salono filtrai, yra kvapai naikinami, kai būna jau senesni mašinos eksploatuojamos. Ir būtinai reikia pasitikrinti freono kiekį, jeigu reikia pripildyti, reikia papildyti ir tepaliuko specialaus į tą sistemą ir tada vasara bus gan komfortiška. Tai visi tie dalykai yra daromi, aišku, tai nėra, kaip sakau, komfortas už komfortą nėra pigų, bet jeigu standartinis variantas, pavyzdžiui, sistema nekiaura, mes turim specialią stotelę, kuri pravakumuoja, patikrina, palaiko slėgį ir jeigu gaunam iš to roboto vadinamo, kad veikia, viskas tvarkoja, mes užpildom ir žmogus savo sėkmingai važinėja. Bet aišku, reikia ir grandinę tikrinti, ar ventiliatorius įsijungia, visokių ten niuansų yra, bet tai viskas daroma. Didžiausia bėda žmogui būna, kai pas jų automobilis yra apie 10 metų senumo ir kaip seminaruose visokių sertifikatų čia turiu. Vokiečiai, kai dėsto, sako, keista, šitas įrengimas, tas mazgas, ta sistema priklauso, tarnauti turi apie 10 metų. Pasisako po 15, po 17, jie nesuvokia to, neįmanoma, bet mes lietuviai sugebam tą padarom ir veikia, bet aišku, tai reikalinga priežiūra. Jeigu žmogus 3 metus važinėja su kiaura sistema, paskui už 3 metų atsirado pasipinigėlius, galvoju, atvažiuosiu, susipildysiu, ten turėsiu tą, viskas, ir jau bus šiukšlių pritraukus, siurblys, ten ilgai nebetarnaus ir bus pinigai, kaip sakant, į balą. Reikia kasmet kažkokią priežiūrą atlikti. Kad ir ištrauktą freoną, perpilti, gauti tepaliukų, kad jisai vykdytų savo funkcijas visada. 100 gramų freono papildymo kainuoja 10 litų, plus paslauga. Paslauga kiekviena įmonė pagal save paskaičiuoja, kiek tai sugaišta laiko. Ši procedūra užtrunka normali rimta procedūra apie 40-45 minutės. Ir tai jeigu tenka dapildyti 300 gramų, tai už medžiagas 30 litų ir ta sugaišta valanda dar kainuoja kaip kas
įvertina apie 50 litų. Tai va, toks minimalus papildymas be didesnių išlaidų iki 100 litų gaunasi. Priklausomai nuo koks tūris tenai tam automobilyje reikalingas. Tačiau, kaip kalba liaudės patarlės, roges ruošk vasarą, o ratų žiemą. Tačiau reportažo vinis autonominio šildymo sistemos. Tarp vairuotojų žinomas bendriniu žodžiu Webasto. Anot pašnekovo, dažnai jomis susirūpinama tik tada, kai paspaudžia šaltukas ir buvimas automobilyje tampa nebekomfortiškas. Žiema anksčiau ar vėliau vis tiek ateis, todėl solidžią patirtį sukaupęs specialistas išsamiai papasakojo, kada verta susirūpinti autonominio šildymo sistema. Jūsų dėmesiu išsamus Gintauto Bario pasakojimas apie šį komforto įrenginį ir jo priežiūrą bei remontą. Tos sistemos egzistuoja virš 40 metų, yra išrastos ir naudojamos, jis visą laiką tobulėja ir pas mus Lietuvoje yra toks bendrinis žodis atsiradęs Webasto. Ir atvažiuoja žmogus, sako, turiu Webasto ir noriu, kad jin veiktų, noriu komfortą turėti žiemą. Noriu visiems priminti, tie, kurie žino, kurie nežino, kad sužinotų, tai yra autonominiai šildytuvai, sauso ir šlapio tipo ir pagrindiniai Europoje esančiose automobiliuose gamintojai yra du. Webasto, kurie visi jau vadina Webasto, ir Eberspecheriai. Jų funkcijos yra tokios pačios, bet iš principo kiti gamintojai ir turi tam tikrų savų niuansų. Ir dar norėčiau neįsiplėtodamas pasakyti, kad sausi skirti labiau komerciniam transportui, tai sunkvežimiam kabinom apšildyti, kur pučia šiltą orą, ir keleiviniam autobusiukam, kurie važinėja į tolimus reisus ir nori, kad naktį neįkvoti kūro, kai sustoja nakvoti ilsėtis, kad prišildytų saloną. Tai va, yra sausi tam skirti. Šlapi skirti automobiliams, kurie yra vienatūriai pagrindė ir jų šildymo variklio sistema tokia gan netobula, kad neužšyla žiemą iki reikiamo lygio, nesvarbu, ten termostatą keiti, tai jisai sušildo vandenį. Ir ta sistema yra tokia gan sudėtinga, kadangi ten šlapiuose turi būti ir cirkuliacinis siurblys, kuris tą vandenį varinėja, ir ten valdymas būna ir užgesintai, kad pasijungtų prieš tam tikrą laiką. Tokia gan sudėtinga sistema ir jos gydymas nėra pigus, kainos aišku prieinamos, bet man tai labiausiai gaila tų žmonių, kurie atvažiuoja, nori to komforto. Pasikalbam, kas ten galėtų būti, pabandom prisijungti, va turim dilerinius prietaisus ir prie Webastos, ir prie Eberspecherio pasijungimus. Aišku, ne visi automobiliai leidžia prisijungti, nes dalis būna iš gamyklos, jeigu gamyklinis variantas, tai dalis smegenų į mašiną įdėta ir ne vis laik leidžia pasijungti, bet daugumoje apie 80% leidžia. Kai apsitarėm kainą remonto, ir kad jie nori turėti tą komfortą, jie dažnai išvažiuoja, nusiperka, sako, aš geriau šiukšlinę nusipirksiu už 500 litų. Atsineša savo laimingi tokį vat puviną, ypač Eberspecheriai, kur yra išmetimo sistema duslintuvas, jie dažnai toj vietoj nupūna, netgi nulūžę būna. Tai mes gydom, aš turiu prisitekinęs tų galiukų, ten galima atsakyti, bet esmė Eberspecheris yra pats korpusas linkęs į sukirmėjimą. Ir jie ką, 500 litų neostavė, tikis, kad turi daiktą. Esmė kame? Esmė tame, kad jie nusipirko tą, kas pas juos jau mašinoje, kai jau visa kamera išdegusi, sudegusi ir taip toliau ir panašiai. Dėl ko tai yra prabanga ir už ją reikia mokėti, kadangi mes ir su šito mašinom nevažiuotume, jeigu nebūtų Taivanio detalių, nebūtų pigių guolių, šarnyrų ir trinkelių. O šitos, kadangi ir sudėtingas mechanizmas ir jis turi būti saugus, kad neužsidegtų važiuojant, kad ten neįvyktų nelaimės, visos detalės, kurias dedame, yra originalios. Kaip tik daiktas originalus vokiškas, jis jau kainuoja eurais, ką mes įpratę litais tą kainą turėti. Už tai žmonės, negaliu raginti agituoti, kad nepirkit, padėvėtų, geriau investuokit į remontą, jeigu jums tikrai reikia to. Nes ir čia vyksta degimo procesas kaip paprastam namų kieto kūro pečiai. Nei tepimais negauna nieko, vyksta viduje liepsna ugnis ir iš metų į metus dega, ten stovi tokie katalizatoriai išgarintai, jie išdega. Dar būna variantų, kad galim kažką plauti, prapūstinti liaudiškais metodais, bet tai būna laikinai išeitis. Reikia keisti mazgais. Mazgai gan sudėtingi, pagaminti tikrai rankose laikai malonu, jauti, kad detalė tikra, vokiška kokybė, o ne koks tenai trečių šalių ten ryžių prisivalgysiu, pagamintų.
Gintautas Abaris sako, kad tai komforto įranga, už kurią reikia mokėti, o jos priežiūra taip pat būtinas dalykas. Pasak pašnekovo, lietuviams dar neįprasta tokios įrangos tikrinti profilaktiškai. Mūsų tautiečių toks jau bruožas, kad į servisą užsukoma tuomet, kai kažkas sugenda. Elementariai profilaktikai stengiamasi taupyti. Kas tai bebūtų, važiuoklė, variklis ar papildoma komforto įranga, ją tikrinti reikia periodiškai. Taip pat specialistas nepagailėjo patarimų ir tiems, kurie vis dėlto bandys įsigyti dėvėto autonominio šildymo sistemos dalių. Daiktas geras, rimtas, solidus ir juos reikia prižiūrėti. Aišku, mums dar neįprasta, kad ten sezonui pasibaigus jį reikėtų išardyti, bent jau išsivalyti, pasiruošti kitiems metams. Bet su metais, jau pastebėjau, jau kiti metai, jau antri metai, treti, žmonės tą supranta ir stengiasi tas savo sistemas prisižiūrėti. Ir dar prisiminiau, pavyzdžiui, jeigu perka padėvėtą iš laužynų, jie gauna, čia dar stinga tokios dalies. Va čia ventiliatorius, viso mazgo. Esmė, kad kas keli metai keičiasi jų modeliai, o jie gauna pliką. Reikia, jeigu jau perka padėvėtą, kad būtų pilni komplektai. Laidai, valdymas, jeigu šlapias, tai ir cirkuliacinis siurbliukas, ir kūro siurbliukas, kuris paima kūrą iš bako, nes ir turi būtent nuo tos pačios mašinos, nes, pavyzdžiui, siurbliukai, tie kūro paėmimo, jie yra gamykliškai sureguliuoti jau tam tikram slėgiui, tam modeliui. Jeigu tik prasideda lietuviški burtai, čia nusipirkau krosnį, čia gal laidą elektrikas sukarpis sujungs, iš to nieko nebus ir pinigų išmetimas praktiškai į balą. Taip, kad arba rinktis naują daiktą, arba investuoti, atsidėti pinigėlių ir tvarkytis kaip priklauso iš tikro. Gintautas Abaris sako, kad kiekvienas vairuotojas apsilankęs Daituvoje gaus neįkainojimų patarimų, kaip elgtis su autonominio šildymo sistema. Serviso meistrai visada atvirai pasakys, šitą galima remontuoti, o šito tvarkyti tiesiog nebeapsimoka. Mes bet kuriuo atveju bandome jungtis per tuos prietaisus, pažvelgti jų vidurius, visą sistemą, ten degiklį, siurblį, cirkuliacinį, tą, ką mums rodo, ką mašina jo atiduoda, ir priimam tokį sprendimą. Verta, neverta ir tada žmogus jau apsisprendžia. Būna, kad nuvažiuoja į vieną vietą, į kitą, kažką jam ten daro nesėkmingai, palieka lietukų ir vis tiek grįžta. Nes mes turim palaikymą iš tų atstovų, kurie jais prekiauja, ir Webasto, ir Eberspecherio. Mes gaunam visą techninę informaciją, duomenys, palaikymą, inžinierinės visas žinias. Ir, gan skaitau, kad dirbam savo darbą, aišku, tobulėjam ir bandom suteikti tą paslaugą kokybiškai ir gerai. Na, o rubrikos pabaigai nuotaikingi iškalbingojo pašnekovo Gintauto Abario linkėjimai ne tik automobilių savininkams, bet ir visuomenėje gerai žinomiems servisų meistrams. Kostė, tu kaip tepalo brolis, laikyk savo garažą Vilniui, auk, tobulėk, gal kokį gizelį nusisamdyk ir atvažiuok pas mus į Panevėžį. Konservų turim. Čia galės nėra, taip kad sėkmės tavo nelengvame, bet reikalingame darbe.